Vėdam pusryčių. Va čia tai bus pusryčiai. Pasiekėm Mersakslok miestelį. Pabandysiu truputį pasivaikščiot, gal čia nieko blogo neatsitiks. Labas rytas. Pradedam rytą. Iš savo vėl gražaus balkono, tik šiandien jau labiau vėjuota. Šiek tiek vėsoka, 17 laipsnių, tai su maikute gali būti ir vėsoka. Bet jeigu vėl padarysim virš 20 tūkstančių žingsnių, tai netaip jau šalta bus. Nebus. Sušils, po truputį šiek tiek vėjas ir tai mūsų pradinis planas dienos važiuoti Mersakslok miestelį. Kaip mes pasipašėm labai. Žvėjų miestelis, tai tikimės gaus skanių jūros gyvybių. Tik tai, kad nebūtų per anksti kaip vakar. Na, bandysim ieškoti vis tiek. Pasivaikščiosim, ten galbūt turgus kažkoks yra. Nedidelis miestelis, bet gražus. O toliau matysim, kas gal eisim į baseiną. Yra kviečiam boltą. Turėtų būti iki 10 eurų tikrai nuvažiavimas, tai važiuosim. Prisėdam pusryčių. Va čia tai bus pusryčiai. Galvojom eiti į Starbucksą, bet kažkaip sakom, galbūt reikia kažką įdomiau pabandyti. O, kaip skaniai kvepia, toks cinamonas. Aš jums parodysiu iš arčiau. Tikiuosi, jūs dabar valgot. Kavinė cinamonų vadinasi, tai čia viskas su cinamonu greičiausiai bus. Bet gražios bulkelės. Nu, 13 euriukų už viską. Čia viskas ir yra tik cinamoninės bandelės, nu ir kavos. Nu, ką, skanaujam, ragaujam. Pasistiprinsim ir važiuosim. Na ir kaip tau pusryčiai? Realiai gerai. Jau į pabaigėją, tai tikrai žiauris, kad bandelės tirpsta burnoj. Tokia šviežia, šiltas, kaip Lietuvoje tos cinamoninės, tai 10 kart geriau, nes tokios būrios, nu labai gerai. Sakyčiau, Lietuvoje gerų neragavo. Lietuvoje tokios nevalgė. Gal tiesiog nevalgiant visi. Nedažnai vaikštam, bet čia galim pasilepinti gėlionį. Patenginti. Nepigu, bet kartais vert. Tai visi smalyžiai, kas mėgstų tokius patiekalus. Būnant maltą galite užsukti. Cinnabon. Pajudėjom link savo miestelio. Biškį dar pavašnojo. Kas nebūdinga Maltai, nes rašo, kad 300 saulėtų dienų per metus. Tai mes gavom to dar. Bet gal čia ir viskas. Dabar tai rimsta, man atrodo. Dar jis 13 euriukų ekonominis. Važiuo. Uberis išleidamas. Pasiekėm Mersakslok miestelį. Sunkus pavadinimas. Bet jis ne šiaip savo taip pavadintas. Mersa iš arabo yra uostas, o Xlok yra pietryčiai iš Maltos. Žodžiu, pietryčių uostas. Nu, čia ir randasi Maltos pietryčios. Ir turime štai tokią bažnyčią. Gražia. 16 amžiaus. Irgi rašo, kad baisiai nukentėjusi nuo antro pasaulinio karo. Durys gražios, balkonai gražus vėl. Vėl tau skambina. Telefono būdelė. O čia pats uostas. Pirmiausia, bandysim eiti iki turgaus, galbūt dirbs. Nors vienoje vietoje rašo, kad sekmadienį jis tik tai dirba, kitoje rašo, kad visą laik dirba. Tai patikrinsim. Šiandien mes turim antradienį. Tai žiūrėsim. Nedidelis miestelis, pasivaikščiosim, pafilmuosim. Ir po to ieškosim pietų. Dar šiek tiek anksti. 10 valandų ryto. Koks šalto. Taigi Maltoj esam. Koks šalt. Nu, turgelis tai turgelis. Va, čia pirksiu magnetuką. O, ir reikia magnetuką dar ne. Norėjai pamiršti.
Bet galimai čia tas visas turgelis netoks ir didelis. Jis čia tarpusiausiai darinėjęs. Taip pat labai šitas miestelis garsėja tais laivelis, kurie vadinasi Luzu. Pilna čia jų spalvoti gražus laiveliai. Vėjas labai stiprus. Va, matosi, vyras su žuvim grįžta pas šeimą. Pas laukiančią šeimą. Smirda žuvim, nu nes... Kaip čia gan pirkti sausainis, saldainis, kad čia smirda žuvim. Ir skaitasi, čia Maltas vienas iš seniausiai dar vis egzistuojančių uostų, kur dar vyksta pilnai žvejyba. Ne šiaip savo turistam padaryti, bet ir realiai veikia. Todėl labai daug kavinių, kur mes tikrai kažkur išbandysim. Ir šviežios jūros gėrybės, šviežios žuvis. Paragausim, pamatysim. Bet šiek tiek lašnoja. Nėra oras pats geriausias šiandien mums Maltai. Na, bet mes nenusiminsim. Nes tikrai sušils. Šiandien rodo šilčiausią dieną. Bent jau pagal prognozes turėtų 23 pasiekti. Sakėm, dar eisim pasimaudyt, bet kol kas tai netrodo maudynių diena. Greta apsistojo prie, aišku, saldumynų. Bet aš jėkiausi, kad čia smirda, kaip galima pardavinėti tas sausainis, žinai. Bet čiagi tie tradiciniai Maltos, tai reikia, žinok, vis tiek kažkur įragauti, bet šitas labai skaniai atrodo. Supistacija. Šitas. Nu, kažką paragausim, tikrai. Nu, einam tik dabar tu prisivalgi, tai nelabai norisi, bet reiks gal ir toje. Apsižiūrėsim, va, yra magnetukai, po 2 eurus jau. Jis pinga, nes pradžiai buvo 3. Va, čia kaip smirda. Smirda, bet liktai vėjas biškai rimsta. Gal tuoj atsigausiu. Va, galima iš arti Luzu laivelį pasižiūrėti. Arčiau tikriausiai jau neprieisim. Vienas kitas, čia gal specialiai ištraukti turistams, pasižiūrėti, pasifotkinti. Čia jau kaip simbolis jau toks tapas. Taip pat laukia maisto gyvūnai. Praeisim palei pakrantę. Pažiūrėsim, kas čia dar įdomesnė. Nors vaizdai nelabai daug keičiasi. Laivai, laivai. Ir tiek. Ai, va, dar kavinukai yra ant kranto. Toks tuštokas miestelis. Pakankamai nedidelis. Laivelis vaikams. Šalta. Tai tai šiek tiek liūdna, nes jeigu tai bus šalta, tai va čia negalėsim patapti, aš norėčiau čia, šitoj smardaliūniai. Taip, nebus šalta. Ne, čia iš tikrųjų, čia jau papas normalas. Tai. Ruošiasi viskas. Va, gražina. Tiesiog. Kiek irgi, happy hours. Ir vienas nemokamai gaila, negaila. Visur taip pat. Nieko, prognozės taisosi, rodo, kad vis palaipsniui kyla. Čia blogiausias dalykas tik vėjas kol kas lieka.
Varuošia laivus, išplaukimui dažą, plauna su kercheriais. Kad blizgėtų, kad turistams labiau patiktų. Nes jeigu netvarkysi, tai va toks bus laivas. Žvejai ruošia tinklus. Greičiausiai su tais dideliais laivais plaukia, tinklus užmeta ir visą žvejybą gauna. Su tais mažais gal ne tiek ir daug žvejoja. Bandom lysti vidun, į patį miestelį, ne prie jūros būt. Gal bus mažiau vėjo, šiek tiek šilčiau. Gal ką nors vietinį gyvenimą pamatysim. Nes čia pakrantė tai turistinė. Įdomios žaliuzės. Va, uždarytos, atidarytos. Įdomu, nuo ko aš čia saugo. Viskas smėlio spalvos, geltono taip. Tik tai tie balkoniukai tik tiek prideda spalvų. Mūsų Mersax Lok ekskursija eina po biškį pabaigą. Panašu, kad praėjom jau čia lygiai greičiai viską ir kita gatvė. Tai kadangi dar biškiai ankstoka, sakom, reikia pavažiuoti iki šalia esančio dar vieno miestelio. Pasivaikščiosim. Atėjom ir tos pačios bažnyčios, sakau, reikia užėjti ir į vidų, pažiūrėti, kas gi ten gero. Tokia va jauki bažnytėlė, graži, tvarkinga. Pamatėm, pliusiuką uždėjom, nusipirkam dar tą kinį limonadą. Ir aš nusprendžiau, kad jis vis dėlto primena labai nealkoholinį aperolį. Tikrai, labai panašus, va, kaip pasakė, tai tikrai. Toks pelegrino biški miksas, bet toks labiau į aperolį, tokį kartumą turi. Patiko, patiko, nusipirkam aparatę, eurus 7. O dabar užsisakėm Boltą vėl, važiuosim į miestelį Marsa Skalą. Netoli, bet 8 euriukai. Pigiausias. Visą laiką patikrinam Uberį ir Boltą. Kažkaip Boltas kol kas laimė visus kartus. Tai žiūrėsim, ką ten gerą pamatys. Turim kokią gerą valandėlę dar. Pratemti iki pietų, o po to sakėm grįšim čia ir čia pietausim. Nu nebent tenais pamatysim kažką labai gerą. Gal ten irgi toks prie paplūdimo. Nu, pasižiūrėsim, jeigu taip, tada neverta grįžti, bet jeigu ne, tai norėčiau. Pamastysim. Taip atrodo labai šviežia būtų. Taip, tai ką, sėdame į Boltą ir važiuojam. Pasiekėm Marsa Skalą. Greitai truko kelionė, 10 minučių, tai neprailga. Bet va, vaizdelis tai panašus į praeitą miestelį. Tik šitas miestelis gerokai didesnis. Gal net čia ir pietausim, nes matosi, kad irgi daug žvejų visokių laivelių, kavinukų. Šiek tiek pasivaikščiosim. Matėm vieną apleistą viešbutį, galbūt ten pavyks nueiti. Gražiai išpaišytas grafičiais.
dar kažką palei pakrantę pasižiūrėsim. Ir jau artėja pietus. Oras lyg tai atrodo, kad šyla, saulė lenda, tik dar vėjas kol kas yra. Jeigu dingtų, tai būtų super. Jaukus, ramus miestelis. Čia kas mėgsta ramiai papalsiauti. Nors man šitas labai patinka negu praeitis. Ai, taip, nes toks labai labai mažiukas, toks seniliukų miestelis. Visai, čia taip, taip. Čia bent jau yra kur pasivaikščiasi. Taip pasižiūrėjai žemėlapį, tai nemažai. Ir dabar keliaujame su Knysliuku. O Knysliukas vis žiūri pro prašyką. Pro langelį. Atsidarai, pažiūri. Ir visą laiką matai, kad į tave irgi žiūri. Tikrina, ar dar eina kartą, ar čia jau vėjas pučia. Eidžiūma. Nu dabar oras tikrai, bet kol vėjo, vat biški nėra sekundį, tai labai geras. Tu gailėsiasi, kad su kelnėm išvažiavai. Kol kas tikrai ne. Remontas vyksta. Žmonės kažką taiso. Kur mes atvykome? Prie baseino. Prie Druskų baseino. Yra nusileidimas normalus, galima nulipti. O mes toliau žygėjom promenadą. Ir tikimės įeiti į tą apleistą viešbutį. Priėjom Džarmą viešbutį apleistą. Pastatytas 1960-ais ir uždarytas 80-ais. Pradžiai labai klestėjo, labai buvo mėgstamas turistai. Bet matyti dėl turistų kiekio sumažėjimo, kitų finansinių problemų, buvo uždarytas. Bandysim gal kažkaip įeiti, ten labai daug viduj grafičių rašo, gražių. Gali būt, kad užeit galima tik per tokią skylę. Viskas užbarikaduota. Ir kačių viešbutis yra. Nesimato kačių galima irgi apleistas. Bet tokio lengvo praėjimo tai nesimato. Visi yra stipriai užtverti. Jie specialiai blokų pridėta, kad nieks nelandžiot. Gal tik basiems galim. Na, einam apleisim aplinkui. Pažiūrėsim, kiek čia pavyks patekti. Dar viešbučio, nu čia nais daug gyventojų, kačių viešbutis. Bandysiu truputį pasivaikščiot, gal čia nieko blogo neatsitiks. Įdomu užeiti, kaip atrodo iš vidaus. Viešbutį pastatė turtingas verslininkas savo žmonai, net ir pavadino jos vardu. Viskas išdaužyta, išdraskyta, išdeginta. Kažkada turėjo būti gražu.
su tokiais vaizdeliais. Ne vienas čia turistas buvo. Tam baseine maudysi, pliuškenasi. O dabar menininkų objektas. Matosi, kad čia viskas tuščia, viskas yra išdraskyta, išimta. Daug tualetų. Va, kambariukas šeini. Gražu, gražu. Laiptinės. Nu, tikras viešbutis. Gerai, nu, pasivysiu merginas. Bus toks turas po apleistą viešbutį. Pakankamai sunku žiūrėti, bet praėjimas visgi paliktas. Šiek tiek palipant. Nu, jeigu patiko šitas turas, paspauskit laiką, subscribe, kokį nors komentarą parašykit. Gal irgi kažkas čia esat buvę. Gal dar geresnį vietą atradot. Susitikom, kažkas nepamatė viešbučio, bet per video pamatys. Sakė bijotai tenais. Šiaip tai atmosfera tokia bauginanti iš tikrųjų. Baisu, kuriam kambarį kokį benamį sutikti ar kažkas. Nu, bet aš to ir bijočiu, ką žinau, gal koks narkomanas tenai. Nu, gali bus visko, bet buvo tuščias visai. Net keista, sakyčiau, tokia vieta. Bet čia gal visų išvaikščia, tai išlankyta. Visgi viešbutis jau apleistas virš 40 metų. Mes keliaujam skanių jūros gėrybių į restoraną, o jūs tai pamatysit kitame video. Ir kai žiūrėsit, būtinai kažką atsineškit valgyt, nes gali seilė varvėti. Ir geriausiai iš jūros gėlybė. Nu, nebent jau nemėgstat ir jums bus šlikštų. Gerai. Iki. Ate. Pagaliau sulaukim savo skanių maistų, bent jau iš pažiūros tikrai taip atrodo. Gražus prekybos centras.